Ko gero, mano čiužinys man kiek minkštokas. Savo maudžiančiai nugarai man būtų truputį kietesnis geriau. Man per kieta, nuolat vartausi nuo šono ant šono ir tikriausiai atsikeliu labiau pavargus nei pailsėjusi. Maniškis man per kietas, tačiau jam kaip tik labai patogu. Taip, rasti tinkamą čiužinį tikrai nėra lengva. Ar žinote, kad daugiau nei 60% žmonių nėra patenkinti savo čiužinio kietumu? Sveiki, aš Karen Vičels Plankit. Nekantrauju jums pristatyti naująjį patobulintą Dormeo čiužinį iMemory Silver. Galima sakyti, tai du čiužiniai viename. iMemory Silver – tai nuodugnių miego tyrimų rezultatas, kurį pavyko pasiekti mūsų ekspertams ir mokslininkams. Jis pasižymė ortopedinėmis, anatominėmis, antialerginėmis savybėmis. O svarbiausia – nepaprastai patogus. Tai vienas iš nedaugelio čiužinių rinkoje, kurio kietumą galite reguliuoti pagal savo poreikį. Tai dviguba komfortą suteikiantis čiužinys. iMemory Silver čiužinio pagrindą sudaro kietas ir minkštas sluoksniai, kuriuos galima lengvai kaitalioti. O dviguli čiužinį sudaro dvi atskiros dalys, kurių skirtingi sluoksniai yra apvilkti bendru užvalkalu. Paprastai vyrai yra sunkesni, todėl jiems reikia kietesnio pagrindo, tačiau moterims kur kas patogiau ant minkšto. Kadangi čiužinio sluoksniai keičiami, abu žmonės gali pasirinkti kietumą. Be to, trys čiužinio zonos užtikrina komfortą ir tinkamą atramą kiekvienai kūno sričiai. Žmona nori, kad būtų minkščiau mėgoti. Aš, pavyzdžiui, mėgstu kiečiau, nes ir nugarai tai geriau. Ir mes nors mėgame vienoj lovai, bet čiužiniai skirtingi. Esi savo atskiroje erdvėje ir kas šalia ar sukasi ar keliasi, tai tu net nejauti. Anksčiau būdavo kaip, mėgodavo į V-formos. Tai yra, pakalis nusileidavo į apačią, kojas į viršų, galvą į viršų. Dabar mėgų tiesiai ir jaučiasi iš tikrųjų, kad tavo, sakykime, pati sunkiausia, gražiausia vieta palaikoma yra. Šis čiužinys netoks kaip kiti. Nusipirkus įprastą čiužinį dažnai paaiškėja, kad jis yra per kietas arba per minkštas. Tiesą pasakius, taip atsitinka daugiau nei 60% žmonių. Ar ir jūs esate vienas iš jų? Kągi, įsigiję Dormeo iMemory Silver čiužinį tikrai neapsiriksite. Jis tinka visiems. Stengiamės maitinti sveikai, pasportuojam truputį, taip palaikyti savo formą visą. Kadangi sveiką gyvenimo būdą pradėjom gyventi, pagalvom, kad reikia ir mėgoti. Ant sveikų čiužinių. Labai patogus, labai geras šitas čiužinys. Įsimėgam labai gerai. Dormeo iMemory Silver – dvigubo komforto čiužinys, leidžiantis pasirinkti norimą kietumą ir rasti optimalų patogumą kiekvienam. Klimalight sidabro pluoštų papildytas čiužinio užvalkalas užtikrina, kad miegant nebūtų nei per šalta, nei per karšta ir kad kūnas neprakaituotų. Specialios iMemory medžiagos mikrokapsulės reaguoja į jūsų kūno šilumą ir pagal tai reguliuoja čiužinio temperatūrą. Tai reiškia, kad ant šio čiužinio visuomet miegate ypač maloniai, tarsi ilsėtumėtės griname ore. Žiemą miegoju ant minkštesnės pusės, nes žiemą aš mėgstu miegoti šiltai, toks jausmas, kad tave apgaubtų, sakykim, taip iš visų pusių, kaip pas močiutė pataluose. Nu, dabar vasarą miegu ant kietesnės pusės, tikrai labai smagu, malonu ir ta kietoji nepasakyčiau, kad yra kita. Jinai minkšta tik tai tiek, kad vasarą kažkaip norisi, kad nieks prie tavęs nesiliestų, kad tik biški erdvės būtų. Dormeo iMemory Silver čiužinys paslankiai prisitaiko prie kiekvieno kūno, tarsi būtų pagaminta specialiai jums. Trijų zonų pagrindą sudaro idealią atramą ir padeda atsipalaiduoti. O sudėtyje esanti viskozės elastinė medžiaga suteikia papildomą komfortą. Idealiai tinka žmonėms kenčiantiems sprando ir nugaros skausmus ir visiems norintiems sveikai pailsėti. Mano diena yra pilna energijos. Labai mėgstu važiuoti dviračiu, sportuoti, žaisti lauko tenisą. Anksčiau, po aktyvios dienos, mano miegas būdavo pakankamai sudėtingas. Aš dažnai prabusdavau, vartydavausi, negalėdavau užmigti, skaudėdavo nugarą. Miegas man buvo tokia fizinė būklė, kad aš privalau pamiegoti. Jis neatstatydavo mano organizmo, kad aš galėčiau kūrybiškai ir aktyviai gyventi toliau. Pradėjau galvoti, ką man dabar daryti. Pradėjau domėtis internete, skaityti, bendrauti su draugais, jų klausti, ką jie daro. Internete radau informaciją apie Dormeo iMemory, kurios savybės man idealiai atitiko. Aš jaučiu, kad mano kūnas ilsisi, kad mano stuburas neperkreiptas, aš jaučiuosi pailsėjusi, žvali, džiaugiuosi gyvenimu ir labai daug šypsausi. Ar žinote, kad daugiau nei trečdalis žmonių turi alergijų? Neperjunkite kanalo ir per artimiausias kelias minutes sužinosite, kaip Dormeo ekspertai ir mokslininkai panaudojo sidabrą ir sukūrė inovatyvų antialerginį čiužinį. Leiskite savo sveikai miegoti kiekvieną naktį. Įsigykite iMemory Silver čiužinį. Apsispręsti nesunku. Šis čiužinys sukurtas visiems, nes jo kietumą galima pasirinkti ir mėgautis tobulų komfortu. Pagrindą kaskart galite keisti pagal poreikį. Skambinkite dabar ir užsisakykite iMemory Silver sau ir tam, kurį mylite labiausiai.
Mėgojo mūsų sūnus ant paprasto čiužinio ir prasidėjo kažkokios tai slogos, ašarojimai, išbėrimai, nuotaikos kaita tokia. Mes pirmą pagalvojom, kad tai galbūt šienligė. Ir nuvedėm vaiką pas daktarus, o pasirodo, kad tai yra mūsų pačios bjauriausiosios tos erkutės, kur būna pataluose, čiužiniuose, pagalvėse. Štai tiek dulkių išsiurbėme ir išpurtėme iš 7 metų senumo čiužinio. Tai daugiausiai negyvos odos ląstelės, kuriomis minta dulkių erkutės. Būtent pastarosios ir yra pagrindinės alergijų sukėlėjos. Internete perskaičiau apie iMemory čiužinį ir nusprendžiau jį įsigyti. Tai vat įsigijome mes vaikui pirmoje eilėje tą iMemory čiužinį. Jis pasidarė visai kitoks, nebeliko alergijos, čiaudulio jokio, to išbėrimo svarbiausia, kad nebeliko. Tada automatiškai atsisakėme ir savo čiužinio, kad nebūtų ir kitiem blogiau. Nėra nieko maloniau nei miegoti švarioje lovoje. Mes tikime, kad sveikam miegui švara ir higiena yra ypatingai svarbus dalykai. Štai todėl Dormeo čiužiniai yra su užvalkalais, kuriuos galima skalbti 60 laipsnių temperatūroje, kurioje žūva ir dulkių erkutės. Ieškodamas čiužinio, aš vis tiek galvoju apie tai, kaip aš gyvenu, su kuo aš gyvenu, kadangi gyvenu su šunimis, man yra labai svarbu, kad tą čiužinį aš galėčiau karts nuo karto išplauti, išvalyti. Ir man labai imponavo, kad yra būtent nuimamas užvalkalas, kad galima išskalbti, išvalyti. Tai čia vienas iš didesnių pliusų. Kadangi čiužinio niekada neiskalbsi, o užvalkalas tai nuimi, jį įskalbi, net 60 laipsnių temperatūroje galima skalbti, tai čia labai yra didelis privalumas. Pasikliaudami gamtos galia ir mokslu, mūsų ekspertai patobulino čiužinį ir suteikė jam natūralią antialerginę apsaugą. Pirmiausia, buvo siekiama užkirsti kelią dulkių kaupimui į čiužinyje. Taigi jaudiniu buvo švelniai jaustas sidabro pluoštas, kurio antistatinis krūvis neleidžiant jo nusėsti dulkių dalelėms, apsaugo čiužinį ir palaiko higieną. Antras žingsnis sidabro jonai, neleidžiantis veistis mikrobams ir grybeliui. Tokioje higieniškoje aplinkoje išgyventi beveik neįmanoma ir dulkių erkutėms. Galiausiai sidabras turi antiseptinį poveikį, dėl kurio čiužinys palaiko švarą ir yra atsparus nemaloniems kvapams. Dormeo iMemory Silver idealiai tinka visiems, kuriuos kankina alergijos ir kiekvienam norinčiam įsimiegoti švarioje ir sveikoje aplinkoje. Šis čiužinys taip pat idealiai tinka poroms. Nuo šio lovoje besivardantis partneris jūsų neprižadins ir netrikdys miego. Parodysime jums eksperimentą, kuriame naudojome įprastą čiužinį ir naująjį Dormeo iMemory Silver. Ant įprasto čiužinio judesys lengvai persiduoda į kitą pusę ir taurė nukrenta. iMemory čiužinys sukelto judesio neperdoda, taigi užtikrina, kad partneris kitoje pusėje miega nieko nejausdamas. Dabar ne tik Lietuvoje, bet man atrodo ir pasaulyje, kas trečias žmogus po 40 metų vyriškos giminės tikrai turi problemų su nugara. O Dormeo iMemory Silver tai yra puikiai galimybė tos visus simptomus, tas visas ligas naikinti. Mano vyrui yra problema su nugara, tai jisai miega ant kietosios pusės, o aš miegu ant minkštosios pusės ir pas mus dabar namuose santarvė ir jokių problemų. Tai anksčiau girdėjau visas signalizacijas laukia, dabar negirdžiu nei vienos. Tai arba jos visos nutilo, arba aš jau kietai taip miegu, kad nebegirdžiu. Tiesiog kaip atsiguli, toj pozoj ir atsikeli. Visą naktį miegi ramiai, gal dėl to ir išsimiegi. Mano prioritetas yra sveikata. Tavo investicija pati geriausia gyvenime ir investicija į sveikatą. Dėl kiekvienam siūlyčiau įsigyti tikrai patogų ir gerą čiužinį, kuris garantuoja gerą miegą, gerą poilsį, vadinasi gerą sveikatą. Jūs kankina alergijos, sprando ar nugaros skausmas? Besivartantis jūsų partneris neleidžia ramiai pamiegoti? Jūsų čiužinys per kietas ar per minkštas? Skambinkite ir užsisakykite Dormeo iMemory Silver čiužinį, kuris visą tai išspręs. Pagaliau atėjo metas pailsėti ir pabusti kupinam energijos. Skambinkite ir įsigykite iMemory Silver čiužinį. Apsispręsti nesunku. Šis čiužinys sukurtas visiems, nes jo kietumą galima pasirinkti ir mėgautis tobulų komfortu. Dėl sidabro pluošto apsaugos čiužinys yra antialerginis, todėl rekomenduojamas alergiškiems žmonėms. Jis taip pat turi ortopedinių ir anatominių savybių, taigi tinka tiems, kurios kamuoja nugaros ar sprandos skausmai. O viskozės elastinė medžiaga visiems suteikia malonaus komforto. Esame tikri, kad čiužinys jums patiks, taigi drąsiai galime jums pasiūlyti net 30 dienų pinigų grąžinimo garantiją. Skambinkite dabar ir užsisakykite iMemory Silver sau ir tam, kurį mylite labiausiai.